Sveikas gyvas, klyjau, kaip tau prasižiemojo? Pažiūrėkime, ar iš tavęs čia dar kažkas yra likę, ar dar užsikurs. Galbūt pavyktų dar man čia. O, čia yra akumas. Aš atsinešiau kitą, galvojau, kad čia nieko nėra. Nu gerai, tada nieko nereiks įjunginėti. Tikimės nemiręs tas akumas. Aišku, eilinį kartą bus prikibus sankaba. Kas bent jau iki šiol, tai kiekvieną kartą buvo vis didesnis challenge'as atkibint. Tikėkimės, kad dabar lengvai atkips. Na, čia kaip matome, žarnelis yra sutrūkinėję kurų. Tu tik pažiūrėk, naujų gyventojų turi klijus. Skruzdėliukai užsiveisė. Na, pažiūrim, kas čia vyktų, jeigu pajungtumėm šitą. Kodėl jis taip kvykia? Reik prasidirbt turbūt, ane? Nu va, viskas tvarkoj. Mūsų ventiliatorius prasidirbo po žiemos. Šiaip akumas irgi gyvas, kaip matom. Kai uždedam klemą, neužsidega. Vien geros žinios. Kaip sakot, pabandom užkurti. Manyčiau taip. Aišku, būtų gerai, kad jis neužsidegtų. Na, beje, ką reikės patikrinti, tai ar dangtelis nėra apsinešęs ten gaidžiukais kažkokiais. Toliau žvakes pabandysim pakeisti, turiu ten kitas tokias naudotas. Ir dar ten yra toksai kaip ale map sensorius, tai jį pabandyti atjungti ar kažką irgi suburt. Tai va tokie bandymai, kad galbūt dingtų ta problema, kuri buvo prieš žiemą. Nagi, ar tu mums rodysi kokią gyvybę? Taip, lempikės dega. Starteris suka. Žvėris. O, ai, ne. Per langą pažiūrėjau šičia, galvojau, kad čia švirkščia benzinas. Čia pasirodo, tas išmanusis yra chamutas. Benzo kvapas kažkoks yra, na, bet tai aišku, kad jis kažkoks tai turi būti. Bet užsikūrė tai bene kaip gerai. Dar kartą užvedam. Nagi. Aš jau pradedu galvoti, kad neįmanoma, kad jisai numirtų. Aišku, čia toks stovėjimas per žiemą, tai čia mažai kam kenkia, taip jau, kad jisai pradėtų neužsikurti, kad kas tai pareitų. Bet šiaip, kiek jisai iškentęs, tai aš vis dar esu šokiruotas tuo. Aišku, labai tikiuosi, kad mums pavyks kažkaip išspręstas problemas, kurios buvo prieš žiemojimą jo. Gal jisai pats apgalvojo per žiemą, žinau, turėjau daug laiko. Apgalvojau savo poelgius. Gal biškį persigalvojęs bus. Pilim šviežio benzinuko. Deja 95, nes prienuose nėra 98 pirkt. Nežinau, kiek čia realiai mes pasiekis, nu, to, taip sakant, ant kiek mums reikia to 98, aš tiesiog nenorėjau rizikuoti ir pildavau 98. Tai, nu žodžiu, manau, pabandysim pralėti kokį kartą 95, jeigu girdėsim detonacijas kažkokias, tai tada tikrai, aišku, reikės jau. Reikės jau, taip sakant, pirkt tik 98 vėliau jau. Taip. Ką aš čia norėjau buvo pažiūrėti? Ai, kaip sankaba. Sankaba nesukibus. Va čia tai pasiekimas, sakyčiau. Jisai, manau, bus pasiryžęs šį kartą važiuoti puikiai. Ai, bet palauk, kažkaip užstrigęs. Thank you.
A, čia, nu žodžiu, tiksliai tą padangą nuleista kaip visada. Na ką, klijus rodo potencialo kaip visada. Nu, štai ir potencialas biškį baigėsi. Pradėjo nedirbti vienas cilindras. Irgi fainai. Na, žiūrėsim. Dabar dirba, duodį gazvą nedirba. Žiūrėsim, gal čia kažkas tai kaip panašiai kaip visada. Kažkur tai vandens užbėgia ir trumpina kokią kibirkštį. Kągi, nuėmus dangtelį vaizdo gražaus tikrai nematom. Yra čia taip apaugę tie kontaktai, kaip matot, sluoksniukas toks neblaugas. Na, bent jau kai kurių, bent jau šitas, tai čia žiauriausias turbūt. Na, ir nukrapštysime mes savo šitas visas brudus. Kažkas turėtų būti geriau. Nežinau, ar čia tikrai nuo to pradės dirbti cilindrai ir pradės mūsų važiuoti klijas, bet tikrai nauda bus dėl to. Vienokia ar kitokia. O toliau žvakutės reiks išsisukti. Na, mes jau, aišku, buvom išsisukę jas prieš tai, jau tada, kai prasidėjo tą nesąmonį. Bet dabar mes turim kitas tokias naudotas, neblaugas. Tai bandysim sumest, gal bus gerai. Pažiūrėkim, gal kas nors pasikeitė išvalius. Dirbo, vėl nedirba. Reiškia, ne tame problema. Taigi, klijuje mūsų buvo žvakutės. Dvi tokios ir dvi tokios. Dabar bus visos tokios, vat, vieno kontakto. Gal sakyt, kad čia puksai tai downgrade'as. Bet žodžiu, šiaip, esmės tokios grandioziniai žvakės neturi. Na, ta prasme turi, iš tikrųjų, aš čia net nežinau, gal čia kokį šūdą dedu. Ta prasme, gal jau visai netinka. Šiaip, tai čia yra, man atrodo, platininis šitos, jeigu neklystų žvakės, čia labai jau savo šustros, bet esmė, kad varikliui turi tikt. Ten yra temperatūros, žodžiu, visokius ir panašiai. Aš čia tiesiog vienodo ilgio suradau ir įvarysim, ir jos, kiek žinau, yra geros. Tai esmė, kad čia buvo jos skirtingos, dabar bus vienodos, nors ir tai visiškai nenusako, ar čia, to prasme, visiškai nepasako, kad čia dėl to yra problema, nes čia ne dėl to yra problema, kad jos skirtingos. Čia gali būti nebent kažkur žvakį nusprogus. Tai žodžiu, dabar kai bus vienodos, tai žinosim tikrai, ar čia žvakių problema ar ne. Sumestos ale naujų žvakės ir pabandykime dabar. Dirba. Kol kas dirba, bet iš pradžių ir su anom dirbo. Na, kol kas dirba. Arba sutapimas, arba susitvarkė, arba dar pradės tik tai. Aišku, vienas iš būdų patikrinti yra pralėk. Prisipūsim padangą. Nu, su dviem greičiau, nei su viena, juk logiška. Po 10 minučių darbų jie jau yra atkilus nuo žemės. Žvėris. Tai dabar tik belieka nuvaryti iki kokio kompresoriaus. Padangos pripūstos, lempos veikia. The moment of truth.
per daug, tiksliau per anksti jis gauna per daug kurų. Ir jeigu užmini gazo, tai jisai, taip sakant, nespėja jo degint, springsta. Aš dabar užminu, įsijungia krukštukas, jam kaip ir nelabai dingsta trauka. Reikės sukelt apsukas, kyla, kyla, dabar dugnas, pramušė. Tai kad kuro per anksti per daug gauna kuro. Paliesinom kurą dabar su mūsų reguliatorium tuo. Šiek tiek mažiau gausis finalinis kuro kiekis, bet vis tiek bus per daug. Problemą išsprendėm. Tai vienas dabar tik dalykas surast optimalų įsijungimo laiką. Na, tada įsijungia tas mūsų purkštukas. O šiaip kaip ir pusė velnevos. Na, tiksliau, kaip ir viskas gerai, tik tai, kaip sakant, pirmai prieš tai čia prieš tą keitimą daviklio. Ir vėlai įsijungdavo. Dabar per anksti įsijungia. Tas video kaip ir buvo 5000 prenumeratorių proga. Ir žodžiu, esmėtume, kad aš čia biškelį švelniai sakant pavėlavau, bet na žodžiu, tai tas čia dabar daug reikalų ir iš tikrųjų sunkus metas dabar su tuo įsirenginėjimu, su servisu ir panašiai. Tai nepykit ir prašau supratimo, ir žodžiu, tačiai viskas žodžiu turėtų būti puikiai. Paskelbsim, kai ten viskas atsidarys ir panašiai ir bus labai viskas fainai, manau. Taip kad ir kągi puiki naujiena, klyjo vis dar gyvas ir jisai potencialų niekur savo nešvaisto. Vienintelis dalykas, tik vėlgi mums reikia keisti šitą daviklį, nes jisai dabar per anksti įsijungia. Tai ant dienos ten duo ne kažką bus, ne kažką. Nu, mūsų bakelis kaip visada burbuliuoja. Aišku, gerai, kad jisai nesprūkstas, labai geras bakelis.